tik iš skiepų, ar ne? Taip. Ir buvot ne iš anksto? Aš vakar pasiskambinau, bet atkėlė valandas, žodžiu, viskas tvarkoja, atvažiavau, priėmė ir... Ar rinkotės vakciną? Ar... Taip, aš norėjau Pfizerio, Pfizer ir pasiūlė. Ir tik taip šiandien pirmas skiepas. Kaip jaučiatės? Puikiai. O tiem žmonėm, kurie abejoja, ar eiti skiepytis, ar neiti skiepytis, ką jūs pasakytumėt? Nesaugo savęs, nemyli savęs. Tai visų pirma. Saugokim save, saugokim šeimą, saugokim vaikus, saugokim visus. Šiandieną Raseiniuose, kaip ir visoje Lietuvoje, yra paskelbta diena, kada be išankstinės registracijos žmonės gali atvykti ir skiepytis. Kaip judesys jūsų poliklinikoje? Nu, mus šiek tiek ir nustebino. Jeigu tikrai nesitikėjom, kad iš pat ryto, net ne vienas, o keletas, ir turime berods 12 iš pat ryto iki 9 valandos atvykusių žmonių, kurie visiškai nesiregistravo, ėjo pro šalį, ar jie tiesiog sužinojo apie tokią akciją, galbūt pamatė iškabas ir tiesiog tokių žmonių buvo iki 9 ryto buvo 12. Dabar pavieniai, bet laukiam tų, kurie užsiregistravo, taip kad dar tiesiog jų manau, kad bus, nes tikrai šitą akciją ir skiepimasis tęsis iki 8 valandos vakaro. Tai manau, kad ko gero galbūt ir tikrai atsiras dar daugiau, kurie susimastys ir eidami pro šalį užsuks. Kalbant apie pačią tvarką, toks galbūt irgi neiškumas kyla. Ar aš turiu būti registruota pas jūs poliklinikoje, ar aš turiu būti šito rajono gyventojai, ar aš turiu teisę pasirinkti vakciną atvykusi? Kokia tvarka? Tvarka tokia, kad jeigu esate Lietuvos Respublikos pilietis, jūs galite bet kur, jums patogiu vietoj, patogiu laiku, ypač šiandien, netgi be registracijos iš ankstinės, kur yra privaloma. Tarkim, bet kokiu atveju, tai konkrečiai dienai, konkrečiai vakcinai šiandien yra visiškai, žodžiu, laisva. Galiu rinktis bet kurią įstaigą, kur esu, kažko, žodžiu, nereikalinga nieko. Daugiau gali būti iš bet kurios Lietuvos vietos atvykęs žmogus, važiuodamas pro šalį ar ten, sakykime, staptelėjęs trumpam ir atsidūręs šalia kažkokios gydymo įstaigos, kurioje vyksta skiepimai ir jisai gali tiesiog įgyvendinti savo norą ir tai pasidaryti. Ir jokių būdų čia nėra, kad būtinai turi būti prisirašęs prie tos gydymo įstaigos, jisai gali rinktis ten, kur jam patogu, kur jisai yra šiuo momentu. Kalbant apie vakcinų pasirinkimą, šiandien pas jūs jų yra kokių ir kokias galbūt labiausiai žmonės renkasi? O yra visų 4 rūšių. Yra ir Pfizerio, ir Modernos, ir Vaxzervijos, ir Johnson vakcinos. Visos 4 yra gautos, jų turime praktiškai visom 4 vakcinos rūšim žmonės ateina. Ir nėra dabar, tikrai nėra tokios, kuri būtų kažkokia prioritetas jai skirtas. Tik tiek, kad aišku, yra prioritetas vaikams, jeigu jie sugalvotų skiepytis nuo 12 metų, jie galėtų būti paskiepyti tik Pfizer vakciną. O visos kitos vakcinos žmogus renkasi laisvai, kokiai jisai nori. Ir jeigu jos yra, šiaip tai yra tikrai užsiregistravę pilnai tai vieno dūrio vakcinai, tai yra Johnson vakcinai, mes jos tikrai negalėtumėm pasiūlyti, nebent kažkas neteiktų. Tada, aišku, ta dozė lieka ir žmogus gali pasižiūrėjęs matyti arba pasiskambinti, pasiteirauti, jisai gali tiesiog tą vakciną, tarkim, visiškai atsitiktinai ir išlaukęs momento ir ją ir gauti. Bet šiai dienai mes turime pilną registraciją, pat vieninteliai vakcinai. O visos kitos yra ir yra tiek, kiek mes čia galėsime priimti tų žmonių ir praktiškai tikrai ir dar liks ir rytoj. Kalbant apie tokias akcijas be užsiregistravimo skiepytis nuo koronaviruso, ar tai yra viena dienės, vieno karto tokia, sakykime, akcija, ar galima tikėtis ateity, kad jų bus dažniau? Gali būti, kad ir tikrai bus, nes, kiek žinau, tai Liepos 13 dieną planuoja ir ko gero jau rajono savivaldybė praneš, kad atvažiuos pas mus į rajoną ir yra svarstoma, kurioje vietoje bus kraujo centras, respublikinis kraujo centras, darys akciją ir skiepys Johnson vakciną. Jie turės tikrai nemažai vakcinos dozių ir aš manau, neįsižeis savivaldybė, kad aš tai pasakau, bet greičiausiai, kad tikrai bus pasirinktas mūsų Raseinių miestas ir
ir kažkurioje tai vietoje ta akcija taip ir bus, tai žmonės irgi be iš ankstinės registracijos ir bus paskiepyti tą vakciną. Ir galbūt ir pas mus taip pat, sakykime, pamačius, kad tikrai yra galbūt ir didesnis tas noras atvykti stichiškai, net nesuplanavus iš anksto, žmogui gal taip yra ir kitam ir patogiau, jisai negali galbūt iki galo susiplanuoti savo savaitės ir jisai tiesiog galbūt ir bus pakartota ta akcija, galbūt ir tiesiog matysim, bet šiai minutai tai tikrai mes buvom netgi šiek tiek ir nudžiuginti, nustebinti to aktyvumo, kuris buvo iš pat labo ryto. Iki 8, iki 20 valandos, ar ne? Taip, šiandien nuo 8 ryto dirbsime iki 8 vakaro ir visi, kurie norės, atvyks ir visi bus paskiepyti, jeigu jie tikrai bus galimybė juos skiepyti, jeigu jie nebus sergantys ar turintis tam tikrus sveikatos, aišku, gydytojas turės apžiūrėti pirmiausia, nes tikrai be apžiūros niekas, tai yra skiepas, prieš skiepą žmogus turi būti sveikas.